Sveiki, kiekvieną kartą televizijos dievai palaimina mus serialais, kurie ne tik pavogia mūsų širdis, bet ir priverčia norėti daugiau. Ispanijos nusikaltimų drama Money Heist surinko didžiulę žiūrovų auditoriją dėl savo įtaigios siužeto linijos, žavių personažų ir bendros pramoginės vertės. Gerbėjai nori sužinoti daugiau apie jį, todėl šiandieną faktai apie Money Heist. Kadangi bus kalbama apie visus sezonus, perspėjimus dėl spoilerių. Kaip visada, nepamirštume dalintis video ir su kitais, taip pat prenumeruoti kanalą, kad nepražiopsotumėte naujų video, o tam padės, jei paspausite skambutį. Be ilgų kalbų, pradėkime. La Casa del Papel premjera Ispanijos televizijos kanale Antena 3 įvyko 2017 metais. Daugiau nei 4 milijonai žiūrovų susėdo žiūrėti laidą ir tai buvo laikoma viena sėkmingiausių premjerų Ispanijos televizijos istorijoje. Tačiau nepaisant to, laikui bėgant, laida neteko žiūrovų. Iki jo finalo mažiau nei 50% pradinių žiūrovų tebežiūrėjo šou. Dėl šių žiūrovų prarasto susidomėjimo, laidos kūrėjai ir aktoriai susitaikė su mintimi, kad šou gali būti atšauktas jam dar nepasibaigus. Laimei mums, Netflix jį pasiėmė ir įtraukė į savo tarptautinio katalogo dalį. Įgijusi pasaulinės transliacijos teisės, Netflix sukarpė laidą į 22 epizodus ir išleido juos be didelio reklamavimo. Nepaisant to, žiūrovai rado šią laidą ir iškart įsimylėjo. Jei žiūrėsite laidą angliškai, jums gali būti žinomas vardas Money Heist – pinigų pagrobimas. Serialas iš tikrųjų vadinamas La Casa de Papel, o tai reiškia popieriaus namas, po žodžiu išvardus iš ispanų kalbos. Tačiau lietuviai pasirinko jį versti kaip pinigų namai, todėl per video taip ir vadinsiu jį. Bet tai nebuvo pirmasis šou kūrėjų pasirinkimas. Koncepcijos metu kūrėjai svarstė apie Los del Safiaros, kuris reiškia iškeldintas, iškraustytas. Šis vardas visai tinkamas, kai galvoja apie laidos veikėjus, kurie parodomi kaip socialiniai atstumtieji. Pirmasis pinigų namų sezonas buvo išleistas Netflix'e 2017 metais gruodžio mėnesį, o tuo metu, kai transliacijos milžinas išleido antrąjį sezoną 2018 metais, laida tapo didžiuliu hitu. Tiesą sakant, trečiąjį sezoną per pirmasis 4 jo išleidimo savaitės peržiūrėjo net 44 milijonai žiūrovų. Populiariausios buvo tokiose šalise kaip Portugalija, Brazilija, Čilė, Argentina, Italija ir Prancūzija. Stebint sudėtingą laidos pasakojimą, galima lengvai manyti, kad siužetai yra sukurti ir scenarijai rašomi kelis mėnesius iki filmavimo pradžios. Iš tikrųjų, procesas yra visiškai priešingas tam. Užuot iš anksto užbaigę scenarijų, rašytojai tai daro, kol tebevyksta filmavimas. Pasak laidos kūrėjų, šis procesas padeda jiems geriau suprasti, ko reikia scenarijui ir leidžia jiems prisitaikyti judant į priekį. Pagrindinis šio proceso trūkumas yra tas, kad aktoriai dažnai negauna pakankamai laiko savo scenoms repetuoti, kadangi scenarijus gauna vieną vakarą prieš filmavimą ar tik atvykus į aikštelę. Šaltinių teigimu, rašytojai iš pradžių kiekvieno gaujos nario likimą planavo kiek kitaip. Jie visi turėjo sirgti tam tikrą mirtiną ligą, kuri ir buvo pagrindinė motivacija, nulemianti jų apsisprendimą dėl rizikingo apiplėšimo. Tačiau galiausiai kūrėjai atsisakė šios minties, palikdami mirtiną ligą tik vienam nariui – Berlynui. Šou gerbėjai dievino profesorių – nepaprastai protinga, charizmatiška, tačiau drovų genijų. Tiesą sakant, profesorius buvo pirmasis pasirinkimas kaip laidos pasakotojas, tačiau kūrėjai pamanė, kad jis pasirodys per daug narcisistiškas, jei jam bus leista pasakoti apie savo paties planus. Galų gale pasakotojai jie pasirinko tokiją, nes norėjo turėti moters perspektyvą vyriškoje aplinkoje. Pasak laidos kūrėjų, Tokijos personažas buvo sunkiausiai išvystytas. Iš pradžių jie norėjo pasamdyti vyresnę aktorę šiam vaidmeniui, tačiau žaisminga Ursulos Korbero energija juos nugalėjo. Kalbėdama apie savo personažą, Ursula paminėjo, kad jos išvaizda buvo įkvėpta Matildos iš 1994 metų veiksmo trilerio Leon the Professional, kurią vaidino Natalie Portman. Pirmoje ir antroje serijos dalyje matėme, kaip gauja vykdė savo pirmąjį apiplėšimą Ispanijos karališkoje monetų kalykloje. Dekoracijos, dizainas ir detalių kiekis įtikino visus, kad visa tai ir buvo nufilmuota būtent ten, tačiau filmuoti kalykloje ar už jos ribų griežtai draudžiama dėl saugumo. Štai kodėl kūrėjai naudojo Ispanijos nacionalinės tyrimų tarybos pastatą, kurio išorė stebimai panašiai į karališkoje monetų kalyklą. Likusios scenos buvo nufilmuotos studijoje.
Trečioje dalyje matėme, kad banditai perima Ispanijos banką ir bando pavogti auksą, kuris laikomas saugiame skliauto viduje, kuris užliejamas vandeniu pažeidimo metu. Tai tikrai viena geriausių scenų per visą sezoną, jei ne visą serialą, ir yra labai tiksli. Ispanijos bankas Madride išties turi auksinį skliautą, kuris prisipildo vandeniu, kad sulaikytų galimus įsibrovelius. Tačiau tai yra viena iš daugelio saugumo priemonių, įdiegtų saugyklai saugoti. Nemanykite, kad galite lengvai jį apiplėšti, naudodamiesi serialo idėjomis. Pačiame pirmajame trečios dalies epizode mes galime pamatyti nuostabią sceną, kurioje žmonės tiesioginio to žodžio prasme apipilami pinigais. Iš viso 140 milijonų eurų. Scena yra tokia padidinga, kaip atrodo, tačiau ją nufilmuoti pasirodė sunkiau nei laidos, kurie įsivaizdavo. Taip yra daugiausiai todėl, kad oras tą dieną buvo nepastovus, kol vieni kadrai buvo saulėti, kiti niūrus. Vienu metu lyjo ir gatvė bei netikri pinigai permirko. Filmavimo komandai teko net išdžiovinti gatvę, kad pilnai užbaigtų sceną. Serialas Pinigų namai semėsi įkvėpimo iš įvairių filmų, susijusių su apiplėšimais ir pagrobimais, kaip Oceano trilogijos ir Tarantino filmas Pasiutę šunys. Tarp filmo Pasiutę šunys ir Pinigų namai yra daug panašumų. Pavyzdžiui, abiem atvejais grupė nepažįstamų žmonių, kurie naudojo kodinius vardus, susivienyje norėdami įvykdyti apiplėšimą. Vienoje scenoje Nairobis skundžiasi Berlynui ir pasako, kad geriau nušauti nei nupjauti ausį. Filme Pasiutę šunys yra scena, kai Michael Madseno personažas nukerta policininkui ausį. Kitoje scenoje per ginčą su Berlynu Nairobis liepia jam nusiraminti, nes tai ne Tarantino filmas. Ar patys pastebėjote kokių nors filmų įkvėpimų šiame seriale? Pasirodymas visame pasaulyje reiškia, kad net kai kurie garsūs žmonės bus jo gerbėjai. Vienas iš jų yra Brazilijos futbolo žvaigždė Neymar da Silva Santos jaunesnysis, pasirodęs trečio sezono 6 ir 8 serijose. Kitas gerai žinomas serialo gerbėjas yra Stephenas Kingas. Serialas pelnė Airis apdovanojimą, vieną pagrindinių metinių apdovanojimų Ispanijoje, už geriausią scenarijų ir žiūrovų apdovanojimą už geriausią ispanų serialą. Taip pat Emmy apdovanojimą už geriausią dramos serialą. Tokiją vaidinanti aktorė Ursula Corbero pelnė geriausios aktorės Airis apdovanojimą. Ne visi šou gerbėjai galėjo ramiai išsėdėti priešais televizorius. Dar 2018 metais 5 turkų plėšikų grupė įsiveržė į keletą parduotuvių Stambule ir pavogė elektroninių gaminių už 132 tūkstančius dolerių. Pagauti jie teigia, kad juos įkvėpė populiarus Netflix serialas Pinigų namai. Kitu atveju, juvelyrinių dirbinių parduotuvė Tamil Nadu, Indijoje, apiplėšė žmonės, kurie dėvėjo tokias pat kaukės, kai buvo rodoma per šou. Manoma, kad jie turėjo pagrindinį plano kūrėją, panašiai kaip profesorius. Antrojo pasaulinio karo metu Ciao Bella buvo naudojama siekiant sutelkti antifašistinį pasipriešinimą Italijoje. Dėka šio serialo daina išpopuliarėjo visame pasaulyje. Pirmame sezone, kai komanda pirmą kartą iškasa žemę, Ispanijos monetų kalykloje, jie pradeda dainuoti itališką dainą Ciao Bella. Tas purvas įkūnyje pirmoje viltį, kad jie tikrai galės pabėgti. Ciao Bella vėl kartojamas, kai profesorius tai niuriai dainuoja su savo broliu Berlynu, Pedro Alonso. Tada daina tampa pergalės simboliu maišto viduryje. Žiūrovai gali pagalvoti, kad kostiumas yra paprasčiausias nusikalstamos veiklos užmaskavimas, tačiau jis iš tikrųjų yra fizinis laidos temos simbolis, kalbantis apie pasipriešinimą, pasipiktinimą ir skepticizmą sistemos atžvilgiu, kaip tai apibūdino profesorius trečio sezono pirmame epizode. Salvador Dali kaukės reikšmė. Kai garsus ispanų menininkas buvo gyvas, daug jo darbų buvo sukurta Dado judėjimo metu, kuris įvyko 20 amžiaus pradžioje ir buvo skirtas atmesti šiuolaikinę kapitalistinę visuomenę. Viso Salvadoro filosofijos sutampa su serialo vagių filosofija. Raudonas kombinezonas. Be to, kad vagis galėtų apsisaugoti nuo galvos iki kojų, kad įkaitai negalėtų jų identifikuoti, kombinezonas taip pat yra priminimas grupiai, dėl ko yra kovojama. Raudona spalva taip pat yra daugelio dalykų – meilės, mirties ir pasipriešinimo simbolis. Po keliarių revoliucijų visame pasaulyje, kai Prancūzijoje 1700-aisiais ir Kuboje 1950-aisiais, raudona spalva buvo naudojama simbolizuoti naujas teisės ir laisvę, rašo Google Menų ir kultūros centras.
Po serialo pasirodymo žmonės su žymiais raudonais kombinezonais ir dalį kaukėmis pasirodė keliose protestuose Libane, Irake, Prancūzijoje ir Čilėje. Kartu su atgaivinta Čiao Belo, ji keliauja po pasaulį ir kovoja dėl tokių priežasčių kaip demokratija, feminizmas ir aplinkosauga. Profesorius taip pat turi miesto pavadinimą. Per interviu jis sakė, jam, profesoriui, tinka duoto miesto idėja, bet mes turime pašalinti religinius komponentus. Tai būtų Vatikanas. Labai maža, bet kaip ir profesorius, jis visada yra apsaugotas ir tuo pačiu metu turi didelę galią visame pasaulyje. Dar vienas įdomus faktas apie šį profesorių vaidinantį aktorių yra tas, kad jis iš tikrųjų turi tobulą regėjimą realiame gyvenime ir jam prireikė nemažai laiko, kol įprato nešioti akinius. Vėlesni sezonai puikiai padeda žiūrovams sužinoti, kad profesorius ir Berlynas yra broliai per šou, bet ar žinojote, jog realiame gyvenime jie pusiau broliai? Jie turi tą patį tėvą, bet skirtingas motinas. Unikalus Denverio juokas buvo įtrauktas į scenarijų dar prieš Jamie Lorente gaunant vaidmenį. Scenarijoje paprasčiausiai buvo parašyta šikštus juokas, o kiekvienas aktorius atėjęs į perklausą dėl šio vaidmens tą interpretavo skirtingai. Susisiekdama su plėšikais, inspektorė Raquel Morillo, aktorė Itziria Itunio, dažniausiai susiraša plaukus pieštuku, kad geriau susikauptų. Panašiai kaip tai daro viena iš trijų pagrindinių vaikų romane Nelaimingų įvykių serija, veikė Violeta Baudelaire, tik su violetine plaukų juosta. Jesus Colmenar, laidos režisierius ir prodiuseris, pasakojo, kad kai pinigų namų kūrėjas Aleksas Pina įėjo į kambarį, vilkėdamas marškinėlius su užrašu Tokijo, Jesus pamanė, kad tokia pravardė tiktų pagrindiniam veikėjui. Po 15 minučių visi kiti veikėjai buvo pavadinti tokiais miestais kaip Maskva, Berlynas, Nairobis ir kiti. Aktoriai prisipažino pinigų namų dokumentiniame filme, kad jų gyvenimas pasikeitė po Netflix eterio pasirodymo. Alba Flores, Nairobi, patyrė nemažą šoką, nes nebegalėjo išeiti įprasto pasivaikščiojimo. Be to, profesorių ir Berlyną, Alvaro More ir Pedro Alonso, sužavėjo gerbėjai, kurie dalyvavo filmavimo metu Milane. Jie abu buvo priblokšti ir žinojo, kad jų gyvenimai pasikeitė visam laikui. Ko laukite penkto sezono, galite šią mini dokumentiką peržiūrėti Netflix'e. Kalbant apie kitą sezoną, pirmasis ir antrasis, taip pat trečiasis ir ketvirtasis sezonai, buvo nufilmuoti arti vienas kito. Tai gali reikšti, kad kažkas panašaus gali atsitikti su penktuoju bei šeštuoju sezonu, kas mums žiūrovams reiškia, jog teks laukti iki 2021 ar ne 2022 metų. Svarbiausia, jog penktasis sezonas yra patvirtintas tiek kūrėjų, tiek Netflix. Tad mums belieka būti kantriems. Ar žinote daugiau įdomių faktų apie šį serialą, kurie nebuvo paminėti per video? Jei taip, pasidalinkite jais komentaruose. Tad šiandieną tiek. Ačiū už jūsų dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye!